Sveiki gyvi, čia Žaismo DNR ir aš Agnė. Geek propaganda susijungia su Žaismo DNR ir nuo šiol visą mūsų bendrą turinį galite rasti Geek propaganda LT. Tuo tarpu mes su Vaidu nusprendėme padaryti šiokius tokius kultūrinius mainus ir apsilankyti vienas kito YouTube kanaluose. Nuorodai tai, ką jums kūrė Vaidas, rasite šio video aprašyme. Būtinai pažiūrėkite. Na, o dabar pakalbėkime apie tai, ką gero ir blogo į žaidimų industriją atnešė šių dienų aktualija – karantinas. Panašu, kad naujienos daugiausiai gero. Žaidimų kūrėjai giriasi išaugusiais pardavimais, milžiniškais žaidėjų skaičiais, o YouTube'as ir Twitch'as pasiekė neįtikėtinų žiūrimumo rekordus. Išaugusiais pardavimais gali pasigirti ne tik tokie gigantai kaip Steam ar Epic Games Store, bet ir lietuviškoji Enema. Kompanija teigia, jog bene kiekvieną savaitgalį yra pasiekiamas naujas rekordas, o kovo mėnesio pardavimai buvo 30% didesni už vasario. Populiariausiu karantino žaidimu tapo Sims 4, kur galime simuliuoti dar geresnį sėdėjimą namuose, nei tai darome iš tikrųjų. Taip pat didžiuliais skaičiais galėjo pasigirti Doom Eternal ir Animal Crossing New Horizon. Kalbant apie didelius skaičius, privaloma paminėti Call of Duty Warzone. Žaidimas pasirodęs kovo 10 vos per 8 dienas perkopė 30 milijonų žaidėjų ribą ir sėkmingai auga toliau. Taip pat džiaugiasi ir Rocket League kūrėjai, kurių žaidimas pasiekė absoliutų rekordą, kuomet vienu metu per visas platformas žaidė beveik 500 000 žaidėjų. Tiesa, šis skaičius galėjo būti ir dar didesnis, jei studija nebūtų nutraukusi žaidimo palaikomumo Mac ir Linux versijos. Kaip bebūtų, tikiu, kad žaidimų kūrėjai džiaugiasi ir tikisi, jog ir po karantino žaidėjų entuziazmas nenuvys. Deja, ne visiems žaidimams pavyko atsidurti laiku ir vietoje. Dėl karantino, kai kuriems laukiamiausiam šių metų žaidimams teko nukelti savo išleidimo datą nežinomiems laikotarpiams. Liūdno žinios, tačiau jau trečiąjį kartą nukeliamas antrosios The Last of Us dalies išleidimas ir šį kartą mes net nežinome, kada jis iš tikrųjų pasirodys. Taip pat dėl karantino buvo nukelta Wasteland 3 išleidimo data, žaidimas turėjęs pasirodyti gegužę, pasirodys rugpjūtį, bent jau žinome, kada tai nutiks, ar ne? Kaip ir The Last of Us kūrėjai, dėl karantino nutikusiais logistiniais nesklandumais besteisinantys žaidimo kūrėjai atsiprašinėja ir stengiasi daryti viską, kad žaidimas mus pasiektų kuo greičiau. Taip pat ir rugpjūtį buvo nukeltas ir naujo fantasy MMO pavadinimu New World išleidimas. Nors viešojoje erdvėje jau egzistuoja šio žaidimo alfa testai, jo kūrėjai sako, jog nori pasiekti aukščiausią nepriekaištingą kokybę šiam sudėtingam žanre ir geriau palauks rudenį. Aš sakau, kad geriau tegul jie taip ir padaro, kad nebūtų dar viena tokia nesąmonė kaip su Bethesdos Fallout 76. Kalbant apie Fallout 76, mes taip pat turime naujienų šioje visiškoje pragaro skylėje. Pastaruosius pusantrų metų ėjęs per visiškai visus pragaro ratus ir nuvylęs turbūt net ir didžiausią Fallout serijos gerbėją, žaidimas pasiūlė kai ką, kas galbūt gali jį išgelbėti. Ne per seniausiai pasirodęs Wastelanders papildymas į žaidimą atnešė ilgai lauktus NPC veikėjus ir daug gilesnį ir prasmingesnį storyline. Kartu su tuo sugražindamas ir nemažą dalį Fallout'o žaidėjų. Žaidėjo nevaldomų veikėjų sugražinimas, sakau sugražinimas, nes jie ten turėjo būti nuo pat pradžių, žaidimą pavertė išties panašių į tai, ką mes visi žinome kaip įprastą Fallout serijos žaidimą. O jeigu ne tūkstančiai bagų, šimtai apgavysčių ir tiesiog brutalūs bandymai išlupti kiekvieną centą iš žaidėjų, kurie nusipirko ant ganėtinai neišbaigtą žaidimą, Fallout 76 galėtų būti pakankamai nebloga postapokaliptinė patirtis. Balandžio 10 pasirodęs Final Fantasy 7 remake sulaukė didžiausių kritikų liaupsių. Šiandieninėmis technologijomis papuoštas žaidimas išliko pakankamai ištikimas savo originaliai versijai, na, o vizualiai iškilo iki didžiausių aukštumų. Čia liaupsių sulaukė žaidimo aplinka, kraštovaizdžiai ir kaip niekad vizualiai detalūs veikėjai. Tiesa, patobulinta grafika nereiškia, jog žaidimas yra tiesiog gražesnis. Kritikai teigė, jog atnaujinta grafika į žaidimą atnešė ir kaip niekad daug atmosferinių momentų. Žaidimą atlydėjo ir keletas combat-related smulkmenų, pavyzdžiui, kovos čia vyksta realių laikų, skirtingai negu originaliame žaidime, įvairių sidequestų ir panašių dalykėlių. Kritikai teigė, jog visi nauji remake'o priedai žaidimo originalui neprilygo, tačiau blogesnių jo ir nepadarė. Rekomenduojame visiems jau žaidusiems ir dar tik būsimiems žaidėjams. Tuo tarpu Resident Evil 3 remake'as sulaukė daugiau kritikos negu pagirų. Sakoma, jog žaidimas niekaip nesugebėjo prilygti savo pirmtakui, tai yra praėjusiais metais pasirodžiusiam antrosios dalies remake'ui. Nors vizualiai rytin atsinaujinusi, ši dalis daugiau dėmesio skyrė pačiam veiksmo aspektui ir zombių šaudynėms, o ne galvosukiams, aplinkos tyrinėjimui ar tiesiog siaubo momentui pačiame žanre. Labiausiai žaidėjai stebisi žaidimo trumpumu, jį galima pereiti per 4-6 valandas.
Ir nors Resident Evil tikrai negarsėja super ilgai žaidimais ir kaip tik atvirkščiai garsėja speedrunais ir netgi apdovanojimais už juos, žaidėjai sako, jog šitą trečiosios dalies remake'ą dėja nelabai yra už ką žaisti antrą kartą nuo pradžių. Apibendrinant kritikų nuomonę, Resident Evil trečiosios dalies remake'as yra visai neblogas papildinys antrosios dalies remake'ui, bet tikrai nieko gero kaip atskiras naujas žaidimas. Na, o dabar šiek tiek apie šaudo gaudo naujienas. Dar oficialiai net nepasirodęs Riot Studio žaidimas Valorant žada nusinešti visas pirmojo asmens šaudyklės karūnas. CSGO ir Overwatch kūdikį, jokais vadinama šaudyklė, tai itin kompetityvus žaidimas, pretenduojantis į e-sporto rinką, nepaisant jo milžiniško panašumo į šiandien populiariausias FPS šaudyklės. Unikalūs ir Overwatch'o akivaizdžiai takoti veikėjų sugebėjimai čia maišosi su taktinė šaudyklės modeliu, mums puikiai pažįstamu iš CSGO. Nieko keisto, kad žaidimas ruošiasi užimti populiariausių vietą. Be to, vos tik pasirodžiu žaidimo beta versijai, Twitch'e jis pasiekė absoliutų žiūrimumo rekordą su 34 milijonais peržiūrėtų valandų per dieną. Dar viena priežastis, dėl ko Valorant tikisi sėkmės, yra tai, jog žaidimas nesiūlo Battle Royale modelio. Čia, panašiai kaip ir Counter-Strike'e, jūsų sėkmė priklausys ne nuo atsitiktinio lucky momento, o nuo realių jūsų sugebėjimų taikytis, bendrauti ir kitų panašių skillsų. Kaip bebūtų, tik laikas parodys, ar žaidimas šaus į populiarumo viršūnės, o galbūt ten išliks tie žaidimai, iš kurių Valorant save ir sudėjo. Na, o pabaigai šis tas pikantiško. Naujasis Sony PlayStation pultelis užsimovė kelnaites. Jeigu gyvenate internete, greičiausiai jau matėte visą humorą ir mimsus apie šitą naujieną, ir jeigu vis dėlto ne, štai ką žmonės kalba apie šitą naują pultelio dizainą. Savo nuomonę ir kai kurie labai didelę fantaziją, ką apie šį pultelį manote jūs, būtinai parašykite komentaruose. Taip pat pasidalinkite komentaruose ir savo karantino žaidimais, galbūt jau bandėte žaisti Valorant, o galbūt esate ištikimi Fallout 76 gerbėjai ir išbandėte Wastelanders atnaujinimą. Na, o šią savaitę žaismo DNR naujienos baigėsi, čia svečiavausi aš, Agnė Juškėnaitė. Kviečiu aplankyti Vaidą Mikelską Geek Propaganda kanale ir išlikti tokiem pat nuoširdiems geekams. Iki! Išaugusiais pardavimais gali pasigirti ne tik tokie gigantai kaip Steam ar Epic Games Store, bet ir lietuviškoji Ameba. Ameba? Ameba? Šiandieninėmis technologijomis papuoštas žaidimas išlieka pakankamai ištikimas originaliai versijai ir vizualiai žaidimai iškeria iki... Nuo šiol visi iškeria bus iškerti.